Jeigu jums patinka šios video serijos, nepamirškite paspausti like. Labas visiems, jumis Darius ir šiandieną mes žaidžiame Grand Theft Auto 5 Online. Ir štai yra mano klubas, kur mane išmokinot kaip susitvarkyti. Tiksliau išmokinot apsitai kaip užsiregistruoti už VIP-ą. Ir ką aš supratau, kad pasirodo reikia tiesiog kiekvieną sesiją per naują prisijungus. Tai va, įdomus toks dalykas. Ir štai yra mano klubas, Omega. Ir aš galiu šokti, žiūrėkite. Prisijungi. Turėčiau galėt šokti. Palaukit. Toj, man taip atrodo, čia nuėjus jau leis man prisijungti šokį. Dabar pats tas bytas. Davai, jūgėmės. Štai, šokis. Spaudinėjom į bytą. Ir pradedam šokti. Tik labai keisti šokais čia. Va, geriau. Wow, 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 kaip taško mes čia klube. Galiu iškelt rankas. Gerai, bet mūsų tikslas yra nueiti patį klubą ir paimti misiją iš jo dabar. Kol kas galiu užsiregistruoti Secure Serve, kaip VIP-as, užsiregistruosiu kaip 4Cubes, Ir iš klubo jau esu uždirbęs 38 tūkstančius ir bus truputėlį populiarumas krenta, tai galvoju dabar prisėsime prie savo šito klubo appso ir paimsime, man taip atrodo, va, promote club, confirm, ir man taip atrodo, čia bus vėl skraičio, aš vieną kartą jau mėčiau skraitas, tai šį kartą vėl papromotinsim, pareklamosim savo klubą, pamėtant skraitės iš sraigtasparnio. Man taip atrodo, kad reklamosim klubą nebe su sraigtasparniu, nes seniau kažkaip kitaip buvo. Dabar reikia nuvažiuoti kažkokius supplies paimti, kurie yra... gana tolokai. Nu greitai, nušaunam su savo greitąją mašnytę. Ir vėl šuolis. Kaip jis man patinka. Shit. Lempą nulūžiam. Nu nieko. Eik tu savo. Ką tik mane susprogdino Energy Andy. Ir... Man taip atrodo, kad šitame serveri yra tokių vėžinių žaidėjų, kurie viską važiuoja ir spraginėja. Jo, aš nežinau, žinokit, kaip aš pažaisiu šitam serveri, kai čia ir vyksta tokie dalykai. Nu, pamėginam, gal pavyks. Pasimsiu gal geresnę mašiną, tik tais reikia... Okei, kad jinai nesuduštų. Jo, aš manau, aš šitą greičiau nuvažiuosim. Plus, pasižiūrėsim dar apsitai, ką man čia reikės tai misijai daryti, nes jei reikės skuosti per... Jei reikės važiuoti per apačią, tai pasimsim kažkokią savo greitąją mašiną, kad tiesiog kitus žaidėjai mūsų nepagautų. Oh shit. Aš prašau šitai mašinai padangą. Nu, kol kas lyg ir didelės problemas, nematau. Ar tai liko šitas? Aha, taigi paėmiau mažą furgoniuką. Ir dabar reikia važiuoti... O ne, bus blogai žiauriai. Globalus signalas aktyvuojas dabar ir mano visas serveris mato... ne visi, tik tais tie, kas turi naktinį klubą. Tai jeigu tasai žaidėjas neturi naktinio klubo, tai jis manęs neturėtų matyti ir spragdinti. Aišku, jis manęs spragdino, kai aš nieko nedariau, tai vat bus matyti. Man taip atrodo gyvybių ką tik sumažėjo supplies. Aš truputėlį čia kol važiavau šaudžiau į mašinas, tai gal ir atsitrinkinėjau šiek tiek. Vat priekį važiuoju su skile. Tai man taip atrodo nereikia taip daryti. Gerai, kol kas visai atrodo neblogai dėl to, kad tie pavojingi žaidėjai yra už mūsų. Tai aš jau beveik atvažiavau. Shit. O dabar jau turim tik pusę gyvybių. Šitiems tą, ką vežom. Štai ir atvažiavome ir pristatom visą šitą dalyką. Nežinau, šitos misijos niekad nevykdžiau, tai įdomu, kas čia yra. Wow. Ir atsitrenkė. Au!
geras, tiek ir užteko. Mes atvežėm naujų prekių realiai į savo šitą naktinę klubą ir mūsų naktinio klubo populiarumas pakilo. Tai vėl eis žmonių ir pirks bilietus į klubą. O, užsidirbinėsim. Nice, man patinka. Oh yeah. Geras klubas, man patinka. Man patinka. Taigi, naktinio klubo dalykus sutvarkėm, o dabar galime keliauti į savo angarą. Tai yra įvykdyti misiją angare ir taip užsidirbti papildomų pinigų. Šiaip aš pagrindinę dalyką dabar ką ten darau, tai vežu chemikalus. Mat, chemikalai labai sudėtinga juos gauti ir brangiausiai gali parduoti. Tai angaras yra čia pat ir važiuojam ten. Oh my god, tai jau už 2,5 minutės prasidėjęs atbulinio važiavimo iššūkis. Kas ilgiausiai nuvažiuos atbulinio be jokio įsitrenkimo. O aš esu oro uoste, aš čia galiu belekiek važinėti. Geras, išsikviesiu savo mašiną ir padarysim Caesar challenge'ą. Gerai, mūsų mašiną atsponino mechanikas. Kol dar liko minutę, 1,5 minutės galvoju, padarau kažkokių triukų su lėktuvu. Žiūrėkit, šitas visai gerai manevruoja. Galiu parodyti įdomių triukų. Vat pavyzdžiui, praskrendam aukštyn galvą pro va šitą mažą. Ai ne, negaliu praskristi, nes ten net nėra tarpo. Bet pavyzdžiui, galiu praskristi pro štai šį. Woohoo! Man labai patinka skraidinėti su lėktuvais. Smagu čia žiauriai. Gerai, liko tik minutę laiko važiuoju savo mašiną pasimti. Nu, tai sakant, šitą galim susprogdinti, iššoksiu su parašiutu. Štai ir šokame. Aš tikiuosi, aišku, jis nenukris ant manęs. A ne, jisai krenta, man taip atrodo į vandenyną. Jip. Wow, ir nemačiau sprogimo. Geras. Gerai. 10 sekundžių ir prasideda eventas. Turime greitai keliauti iki mašinos. Viskas. 3, 2, 1. Prasideda. Gerai, muzikos nesiklausysime. Ir aš važiuoju atbuliniu. Man taip atrodo, mes čia galėsim važiuoti labai daug. Yes, paėmiau pirmą vietą. Tie, kurie kažkas važiavo ten, sustojo. Mat, man dabar būti oro uoste yra belekai geras dalykas. Čia nėra jokių kličių, aš galiu važinėti ir važinėti čia belekiek. Manau, paimsiu pirmą vietą, nes aš tiesiog galiu nesustoti niekad čia. O taip, žiūrėkite, kaip mūsų mašina gražiai važiuoja. Galiu net su super cinematic vaizdais važiuoti, nes tiesiog, nu mes čia niekur neatsitrenksim. Ir nuvažiavom kilometrą ir 100 metrų. O ne, tik tais nesustabdyk valės. Kažkoks žmogus privažiavo ir... Man reikia dabar... Jis realiai galėtų padaryti, kad aš atsitrenkčiau kažkur. Tikiuosi, jis taip nedarys, man taip atrodo, jis pats challenge'ą vykdo dabar. Štai ir laikas baigėsi. Ir tas žmogus irgi važinėjo atbaliniu. Ir mes laimėjom pirmą vietą 11 tūkstančių pinigų. Oho! Geras, reikia pasiuždėti su to žmogu. Ai, važiuojam į angarą. Aha, taigi... nuėjau savo angaro panelę ir matome, kad viską pardavęs gaučiau 240 tūkstančių, visai nemažai. Ir mes mėginsime toliau chemikalų gauti, nes kuo daugiau jų turime, to po to brangiau galėsime pridavinėti, kiek supratau. Jo, pasirinkam chemikalus ir pradedam šią misiją. Taigi čia bus kažkokia labai sudėtinga misija. Ir jau sako, kad pradėsim su sraigtasparniu. Gerai, skrendu dabar su sraigtasparniu link banko ir man sako, man taip atrodo, link vieno iš dangoraižių mums reikia.
Ir sako, kad kažkoks yra buzzer ant šitos sraigtasparnio ir mes galėsim taip krovinį paimti. Nežinau, man taip atrodo, čia bus kažkas sudėtingiau negu jie sako, nes dažniausiai chemikalų misijos būna labai sudėtingos. Na, palyginus. Aha, tai nebuvo dangoražis, tai buvo tas bankas, kur būna šitoje heistai. Tai dabar nežinau, ką jie man sako daryti. A, nusileisti ant stogo. Gerai, aš taip ir pamėginsiu padaryti. Man visai patinka skraidyti su tiek sraigtasparniais, tiek lėktuvais, tai gana juos valdau neblogai. Štai ir gražus nusileidė. Ai, o, čia tikrai nebuvo tokia paprasta misija. Taigi, dabar sako man sunaikinti crates. Okei, okay, bus įdomu čia. Oh damn, mane pradėjo šaudyti ir man įdomu, kaip čia reikia nusileisti. Gerai. Damn, mane šaudo. O, štai gavau vietą paslėpti. Super, ir... Eik tu savo, čia bus sudėtinga, dar neturiu šarvo aš. Wow. Wow, nukritau nuo stogo. O gal aš galiu padaryti šitaip? Pamėginam. Jo, aš manau, žinokit, galiu viską nuo stogo šaudyti čia. Aha, atradau chemikalus, tą dalyką, kur man reikia paimti. Tik mane belia kaip šaudo ir aš nežinau nuo kur. A, žinau. Gerai, kodėl aš pastoviai nukrentu nuo čia? No my god, ar galit padaryti normalų valdymą? Žiūru. Arba pasakyt, kad ant kito stogo nusileis. Va. Rip rankom. Bele kaip turėtų skaudėti jam dabar. Bele kaip. Aha, štai ir chemikalai. Ir visam serveriui praneša, kad aš ką tik paėmiau chemikalus ir visi gali ateiti juos pasiimti. Tai ir vėl visas mano serveris gaudys. Turiu kuo greičiau skristi šią. Ir dar šaudo mane iš sraigtasparnio. Smagiai. Skrendame kuo greičiau. Dėjom, aplinkui daug labai žmonių. O ne, vienas kažkoks žmogus su šito sraigtasparniu skrenda... kol kas nelink manęs, labai gerai. Bet prie angarų yra belekiek daug žmonių. Eik tu savo, plys, kad jie tik tais lenktyniautų. Nes jie mane gali pasitikti prie šito. Turim žiauri greit nusileisti. Tokio greičio nusileidau ir pavyko. Bet taip atrodo, jie kažką žadėjo daryti. Nice. Mūsų viso šito angaro produktų vertė viduje esančių yra 270 tūkstančių. Reikės neužilgo parduoti ir žiūrėti, ką mes norėsim nusipirkti. Šiaip aš galvoju apie naują lėktuvą, kuris šaudo raketom. Padarom kokį paskutinį triuką šiam video. Pamėginam praskristi kuo sudėtingesnės vietas. Būda... Gerai, šita vieta buvo per sudėtinga. Aš gal norėčiau tos mašinas. Gerai, netaip ir norėjau. Norėčiau šitos ma... Gerai, šita irgi nebuvo labai... Nors gal ir visai nebloga. Tiki. Va čia už tai, kad mane partrenkiai, nors aš teoriškai ir pats išlindau. Tai va, mes galime važiuoti. Taigi, šiam video užteks tiek. Mėginu važiuoti
nežinau kur važiuoju. Šiam video užteks tiek, dėkui kad žiūrėjote. Jeigu patinka šios video serijos, nepamirškite paspausti like. Ir būtinai pasiūlykite, ką man veikti per GTA Online. Nes čia labai daug visokiausių veiklų, tai galite, jeigu kažko labai norite, būtinai parašykite.